LRT opus pilnatis. Mėnulėlį, spoksai ko įkyriai, lango rėmose pakibas, man sapnus baidai, kaip nemiela. Labas vakaras, su jumis vėl sveikinasi jaukių koncertų ir pokalbių serija LRT opus pilnatis. Mano vardas Ramūnas Zilnys ir šį vakarą mano viešne, gera mano bičiulė, viena nuostabiausių Lietuvos dainininkių, Monika Liu. Siela sujaukta, gal matai, kad ten slepiu, ko nenoriu niekam rodyt, bet kiek rankų svetimų, mane lietę nebesuskai. Žibintų raudonų fone, kūną kiekviena parduoda, ji netokia, apie kurą dainuotų. O po visko balsas sako, tu tik norėjai būti mylima. Plaunu savo gėdą, o ašarėlės rieda. Gera, o man gera, alpstu nuo jausmo, dega, kai dega, sparnai išskausmo. Monika Liu, sveika atvykusi į LRT opus pilnatį. Ačiū, labai labai gera čia būti. Kas tau nutinka per pilnatį? Ar tau apskritai kas nors nutinka? Aš visų svečių klausiu to paties. Žinai, kad aš esu tokia prie astrologijos, prie horoskopų ir panašiai, bet man atrodo per pilnatį gal aš tokia jautresnė dar pasidarau. Ir visą laiką sunkiau miegu ir visą laiką nurašau viską ant mėnulio.
Bet, žinai, visi sako, kad kiti žmonės būna keistesni, tai kokia nors pradeda skambinti buvo bernai, tai suprantu, kad pilnatys jau turbūt. Dainininkai, muzikantai, kurie dažnai romantizuoja nakties metą ir sako, kad būtent tada gimsta jų muzika. Ar tau tai būna? Tikrai taip. Toks yra vaizdukas, esu mačius daugiabučio namas, daug langų, visi tušti ir viena lemputė. Ir mano šeima yra mane užtaginus, tai nuotraukoje sako, čia Monika gyvena. Man iš tiesų naktį kūrėsi žymiai geriau. Labai mėgstu rytus, aš labai nesuderinu viskas, labai mėgstu rytus, labai mėgstu ilgai gerai mėgoti ir labai mėgstu vakarus ir naktis. Tai aš lieku nemėgojus visą laiką, su mažai miego, bet labai dažnai išgyvenu ir ankstyvą rytą ir vėlyvą vakarą, bet naktį iš tiesų ateina kažkokias mintis, o kai buvau dar jaunesnė, aš atsimenu, kad aš laukdavau iki 3 nakties, o po 3 kažkas ten dar persijungdavo ir labai labai daug esu ką kūrus naktį. Šiandien tu esi mane populiariausių Lietuvos dainininkių, ar čia yra kažkas, apie ką tu visą gyvenimą svajoji? Aš labai svajodavau, ypač kai sunkiau sekėsi gyventi, aš tiesiog svajodavau, kad tai būtų veikla, kurią aš galėčiau tik tai ją užsiimti ir iš jos pragyventi. Ir dabar yra taip, ir aš labai tą vertinu, ir aš labai labai vertinu, kad žmonės manęs klausosi, aš gal nesu top, top, pop, 10 000, žinai, renkant į koncertus, bet aš labai labai vertinu savo klausytoją. Nes mano kelias nebuvo eiti dėl šlovės ir dėl skaičių ir dėl pinigų. Aš tiesiog norėjau gyventi iš muzikos ir būti joje kiekvieną dieną ir ačiū, aš labai labai vertinu tai. Nukeliaukim atgal, kada mergaitė Monika Liubinaitė, kuri vėliau tapo Monika Liu, suprato, kad ji labai nori būti dainininkė? Kad su muzika aš nuo pat kūdikystės. Kad man muzika yra artimas dalykas ir mano dalis, tai buvo aišku nuo 0 metų. Nuo 5 aš jau pradėjau groti smuiku ir man irgi tai buvo labai sava muzika, man sava buvo, nei kūnė vis laik pas mane, žinai, sėdėjo. Tada augau muzikos mokyklai, nes mama ten dirbo, aš nejau jokius darželius, nieko. O dainavimas, aš visą laik mėgdavau dainuoti ir labai norėjau būti pianistė. Tėvai nenorėjo, kad aš vis būčiau muzikantė. Bet aš dainuodavau visą laiką ir kažkojo antroji klasėje, antroji atsimenu, kai aš padainavau pirmą kartą ir man labai lengvai ėjo dainuoti, kažkaip man buvo gera tą daryti ir gal nuo tada taip vis pradėjau, bet paauglystė buvo 14 kažkur metų, va tada buvo, kai viskas, aš negaliu nedainuoti. Ir tada aš, nuo tada, bet aš vis tik turėjau kovoti, nes man sakydavo aplinka ne. Aš jau mokyklą, kur tai neskatino nei menų, nei dainavimo, aš matematikų, chemikų mokyklą, aš bėgdavau už pamokų, nes ten man blogai labai sekdavosi, aš labai labai norėjau muzikos, norėjau dailės, norėjau fortepijono, smuiko, labai labai daug muzikos ir meno, bet aš nebuvau tokioj aplinkoj, bet viduje vis laiką žinau, kad čia yra mano kelias ir aš jį vis tiek rinkausi ir dariau taip, kaip man atrodo geriausia. Tu studijavai užsienį, tu gyvenai užsienį, tu muzikavai su užsienio atlikėjais ir galų gale ir tavo naujausias albumas irgi yra įrašytas Londone. Nepaisant to, būdavo situacija, kai atrodydavo, kad tu atsitrenki galvą į sieną, kad viskas galbūt nevyksta taip greitai, kaip tu norėtum, kad netaip lengvai atsiveria visos durys. Buvo akimirkų, kai tu buvai suabejojus savo pasirinkimu apskritai? Aš visą laiką šalia gyvenau su tuo, kad aš neteisingai gyvenu, nes man tai buvo užklijuota toks lipdukas. Bet to pačiu viduje žinau, kad čia mano oras, čia mano vanduo, tai negalėjau to nedaryti, nors ir būdavo sunku. Ir iš tiesų aš nesirinkau to tokio lengvo gal kelio ir aš sėdėdavau vieną dieną, aš muziką praleisdavau nuo ryto iki nakties, kiekvieną dieną. Aš tik tai tuo gyvenau, man nereikėjo tūsų, man nereikėjo vakarėlių, aš tiesiog sėdėdavau prie muzikos kiekvieną dieną. Kai aš laimėjau stipendiją ir išvažiavau mokytis, tai aš sėdėdavau paskaituose, o po paskaitų prie muzikos, prie pamokų, prie muzikos, iki paryčių. Aš nieko kito gyvenimo. Aš Bostone nenuėjau nei į vieną klubą, ten gal porą kartų kažkokius tai vakarėlės, bet aš visą laiką sėdėjau prie muzikos. Aš visą laiką kurdavau, aš ten buvau pirmūnė, gerais labai balais, kiekvieną pamoką turėjau. Man muzika buvo viskas, bet metai iš metų taip gyvenant, tu toks biškį pasidarai izoliuotas ir galvoju, palauk, o tai čia sienom aš kuriu, čia langam šitiem ir truputį tu
per daug gyveni savo galvoje, nes jinai yra ir taip neapčiuopiamas dalykas, ta muzika. Ir kai tu vienas su jie sėdi ir vienas kuri, tau biški gal ir pasidaro crazy toksai jausmas, žinai, nes tu tą metų iš metų darai. Ir po to galvoji, palapalau, čia dar yra pasaulis, aha, ir noris dar ir gyventi, reikia nusipirkti kažką. Tai. Ir kai aš jau gyvenu Londone, aš neturėjau derinti užsidirbimą, pragyvenimą ir su ta kūryba. Toks visą laiką gyveni kažkur ten ir užtruko ir nebuvo lengva, tai turėjo savų padarinių, nes man atrodo, mano psichinė tokia yra jautri labai sistema, žinai, tai man gal nebuvo labai labai lengva, bet aš taip man atrodo jau lietai, stabiliai ir taip žinai nuoširdžiai, kaip man atrodė, ne taip kaip sakė kiti ir aš galvodavau, gal aš darau klaidas, bet nu aš vidum jaučiu ir tikrai. Iš šono aš girdėdavau įvairiausių dalykų pas savo, ai, crazy, ai, čia vadina meninkė, dar kažką aš kūriau, kas man kūrės tada. Ir aš žinau, kad toks turi būti kelias ir kad ta kūryba nuolatos keisės ir man dabar atrodo, kad jis turi keisės ir keistas. Bet dabar aš labai viską vertinu, kad turiu savo klausytoją. Na, aš labai dėkinga esu savo klausytojui, nes kai nebuvo klausytojų, nu, sunku yra. Kalbant apie pokyčius, žmonės vienu metu tave įsivaizdavo kaip alternatyvios pop muzikos kūrėja, kuri rašo kažkokias neįprastas melodijos, aranžuotėse, visko labai primaišyta, viskas labai įvairu, labai sunku padėti kokį nors stalčiuką. Kiti žmonės tave įsivaizdavo kaip džiazo dainininkė. Daug kas dabar tave įsivaizduoja kaip estrados gana smarkiai įkvėpta atlikėja. Mhm. Čia yra natūrali progresija, visa tai, kaip ir sakai, dar keisės į priekį. Mano, tu jau esi atradus, kas yra tavo, ar vis dar ieškai? Aš manau, kad vis laik ieškau ir aš iš tiesų, aš galiu ir džiazo muziką padinuoti, aš galiu ir pop dainas padinuoti ir galiu parašyti. Esu rašiusi muziką balet, operhouse baleto šokį vienam, esu rašiusi elektroninės muzikos, ten hitą kažkokią Anglijoje, kur kiti atlikėjai. Nu, man melodingumas, nu, muzikalumas, jo yra daug manyje, aš nesu vieno plano, tikrai, nu tikrai nesu. Ir kodėl aš mane žmonės spausdavo, kad tu turi žinot tiksliai, ar tu pop dainininkė, ar tu ten tokią melodiją, tik tai kuri, tokį stilių, tik tai kuri, nu ne, man ir taip kūrės ir taip, aš galiu ir apie falafelius dainą padaryti, kur yra kažkokie gal alternatyv pop, nežinau, kom su mir ten kokią nors, žinai, bet galiu parašyti ir ten pop kažkokią tai dainą ir melodiją, nu aš galiu tai ir taip, ir taip. Tai irgi, gal žmonės norėdavo įvardinti taip, aš galvoju, ai, vardink, tu nori, kaip nori, tai taip vardinkit. Aš savo nenoriu dėti jokių pavadinimų, nes, va, ir Eurovizijos turiu dar pavadinimą ant savęs, žinai. Tai, nu, nereikia riboti save. Šiais metais Eurovizijoje tu skaitai Lietuvos balus, pernai tu dainavai Eurovizijoje ir tai buvo vienas iš geriausių Lietuvos Eurovizijų pasirodymų. Sentimentai yra daina keičianti gyvenimą? Man tai pakeitė. Man jinai tikrai pakeitė ir aš iš viso nesitikėjau, kad aš kažkada dalyvausiu Eurovizijoje ir man taip atrodo, aš prieš kokią mėnesį tik tai atsibudau, aš galvojau, ką tu, Monika, darėjai? Tu ten ėjai viena su lietuviška daina, kažkokia tokia keista, ne tuk, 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 ten ką? Prieš milijonus, ar tau viską, kaip tu taip, aš galvojau, kaip aš taip išdrįsau? Aš nesuprantu, žinok, dabar, kai jau pabudau iš to sapno. Bet atrodo, kad už mane kažkas viską nusprendė ir sudėliojo. Ir buvo labai geras tas taimingas karo kontekste, su lietuviškai, va taip, nu, nežinau, kažkaip sapnas, žinok, sapnas. Kartotum? Jo. O, tu man yra, matei, Ramūnai, nu, kad ten tikrai buvo kaip filmas viskas. Tai buvo ir Italija, tai vienas geriausių laikų, nu, vienas smagiausių laikų mano gyvenime ir matai, kiek ir romantikos aš ten turėjau ir kiek jausmų ir ten, nu, visko tiek daug vyko, aukštai kilau, žemai kritau. Tu niekur žemai nekritai, bet šiais metais pasirodė filmas, paminint metinės tavo dalyvavimo Eurovizijoje, kur tu gana atvarai papasakai daug gana intimių dalykų, apie kuriuos net aš pats nebuvau girdėjęs. Tarkim, apie tos pačius tikus. Ta prasme, tau lengva apsinuoginti šitaip prie žmonės, nes tu žinojai, kad daug žmonių žiūrės, komentuos, gilinsis, sužinos. Nei lengva, nei nelengva. Mes visi gyvenam tam pačiam pasaulyje, tą patį gyvenimą, tose pačiose aplinkybėse. Ir išgyvenam tos pačius dalykus. Dėl to mes turim vieni kitiem padėti ir dėl to reikia dalintis dalykais. Nes kai daliniesi, tada yra lengviau. Tiek man, tiek kitiem. Kai aš paleidau tą filmuką ir prakalbau tą temą, kuri nėra labai gal populiari, nes šiaip jinai nėra labai dažna. Aš sulaukau begalę žinučių žmonių, mamų, vaikų.
Nes žmonės, jie galvodavo, kad jie vieninteliai tai išgyvena, arba jie nežinojo, ką daryti, tai yra baisu, kai tu nežinai, ką daryti, kur kreiptis, o ir aš jiems tokį galėjau šiek tiek nušviesti kelią. Tai man tai jau ties prasminga, nes jeigu tu esi kažkiek žinomas, aš primanau, kad tu privalai išnaudoti žinomumą prasmingam dalykui kažkokiam. Tai mane tos temos, šiaip psichinė sveikata, tokie dalykai tikrai yra svarbios ir aš galėčiau, nu, noriu tiesiog apie tai kalbėti. Tu skaitai komentarus apie save internete? Ne. Apsimeti, kad neskaitai ir iš tiesų neskaitai, nes aš manau, kad smalsumas vis tiek turi įsijungti. Ne, aš pamatau, kad ten yra daug skaičių ir aš sąmoningai tikrai neskaitau, net per Euroviziją neskaičiau. O yra koks nors juokingas gandas, kokį apie save esi girdėjusi ir prajuokinu iki ašarų? Arba privertė jaustis, kas čia dabar? Ne, man būna, mane suparuoja su kažkuo, kur ten neįmanoma, žinai, net. Arba kad narkotikus vartoju, nu, kur tai yra neįmanoma, nes nu, niekad nereikia. Tai tik tai tokie, bet ne, aš kažko tokio nesu, žinok, visiškai iki manęs nebraina, gal apie mane gerai išneka. Nu, kad jinai crazy, kad narkomanė gal. Nu, Kad tu crazy, aš pagalvojau vieną kartą gyvenime, ar tu žinai, kada tai buvo? Nu, tai būtų Eurovizijai. Ne. Tu kartą atėjai į LRT tiesioginę transliaciją ir, man atrodo, pristatinėjom dainą Falafel ir pokalbio pabaigoje tu palindai po stalu. Ir aš pagalvojau, kasgi čia dabar nutiko. Ką, kodėl aš tai padariau? Aš nežinau. A, nu... Kiekvienas iš mūsų turi akimirkų, kai daro kažką ir nežino, kodėl. Jo, tu yra tokio. Nu, tai žinai, čia, bet kai tu esi viešumoje, tai tu artistas plus, tai tu kartais vaidini kažkokius dalykus. Tai, nu, tai. Ką ta mergaitė iš Riporto rajono, taip vadinasi tas rajonas, ar ne? Žvejybos uostas Riportas. Mhm. Ten yra toksai kaip, kiek aš vardau, tai yra kaip Klaipėdos Bronxas. Buvo, aha. Ką jinai dabar pasakytų žiūrėdama į tai, kaip tau sekasi šiandien? Aš, žinai, ką šiandien aš sakau, reikia žiūrėti iš kur tu, ne kiek tu nuėjai, reikia matot nuo ten, nuo kur tu pradėjai eiti. Ir galvoju, tikrai daug. Ir aš tą labai vertinu ir... Aš tokia būdavau visai kompleksuota. Aš tiesiog pasakyčiau jai, kad viską tu gerai darai, tu drąsiai daryk toliau, ką tu nori. Bet nu, visko, žinai, kaip pagalvoju, visko yra buvę. Svarbiausia yra tikėti savo pašaukimu. Nebejok, vat nori sakyti nebejok. Mano sapnose švelniai man sakė angelai jie matė tu meldės prisimeni žodai švelniai tyliai lengvai meldžiuosi dangui nors mane iš ten išvarys Ties šitos pasakyk, aš viską noriu pamiršti, atsukti laiką atgal ir vėl gyvent, tu širdį šaltos ir akis užmertos, jaučiu ši laisvė netikra. Aš pasistengsiu priminti apie save tau bet kur ir bet kada, nes tavo akis atmerk. Jaučiu tave arti,
niekas nepasikeis. Mes likom dviese paslapti šitojo išėj. Aš viskam noriu pamiršti, atsukti laiką atgal ir vėl gyvent. Širdį šaltos ir akis užmerktos, jaučiu šį laisvę netikrą. Aš pasistengsiu praminti apie save tą bet kur ir bet kada, nes tavo akis atmertos naktį mano mirusią sielą. Aš viską noriu pamiršti, atsukti laiką atgal ir vėl gyvent. Akis užmerktos, jaučiu šį laisvę netikrą. Aš pasistengsiu priminti apie save tau bet kur ir bet kada, nes tavo akis atmerktas naktį mano mirusią sielą džiugina. Pasibeldžia ilgesio pilno atminimų lydima dvasia. Tu, tai tu, tai tu, seniai matytas veidą. O jokies liklaunas iš mano spindinčių akių. Sukasi ratu galvoje momentai, bėga, bėga dangų. Bėga, bėga.
Monika Liu, LRT Opus pilnatyje. Čia yra tavo naujausias albumas. Jis vadinasi Kodėl tu čia? Taip. Kodėl tu čia? Pavadinimą? aš nepamenu, kaip tiksliai sugalvojau. Daina, buvo aišku apie ką, kad vyras išėjo, negrįžo. Bet kodėl tu čia, žinok, aš neatsimenu. Bet geras klausimas toksai, kur kiekvieną dieną gali užduoti savo ir kitiem. Kas nutiko šitai suknelį, kuri yra ant šitos plokštelės? Jinai yra mano spintoje. Kai kada nors bus Lietuvos popmuzikos istorijos muziejus, koks nors, arba Eurovizijos muziejus, kurį aš su Audrium Giržadu atidarysim kur nors kaime, tu padovanosi šitą suknelį ekspozicijai? Ne, net ta suknelė, jinai yra, wow, jinai yra visiškai ikoniška suknelė. Ir, žinai, pasaulyje ją kopijuoja. Yra viena Turkijos kažkokia žinoma dainininkė, kur visiškai identiškai visą luką nusijėmus yra. Tada viena žinomas prekių rūbų brandas irgi ją sukūrė, tik tai mes džiaugiamės, aišku. Jo, suknelė šitai yra simbolis man visiškas. Tu žinai, kad Eurovizijoje ir šiais metais tave vadina Queen Monica, karalienė Monika. A ne? Aš nekis Eurovizijoje dirba žurnalistais. Nes žmonės labai įsiminė tavo eleganciją ir man atrodo tam tikrų elegancijos simbolių praėjusiais metais. Wow, kaip faina. Ką jie pasakytų, jeigu pamatytų tave 9 valandą ryto po koncertą arba po vakarėlio? Sakytų, kur Monika? O, galit pakės Monika? Ir aš sakyčiau, toj, palaukit valandėlę. Kas labiausiai nustebintų žmonės, tavo gerbėjus klausytojus, jeigu jie galėtų 24 valandoms turėti vaizdo kamerą tavo namuose ir pamatyti, kaip tu gyveni, kaip atrodo tavo kasdienybė? Žinai, kad niekas nenustebintų, nes aš labai viską darau paprastai ir... Gal būtent tai ir nustebintų žmonės įsivaizduoja, kad tu visada vaikštai su tokia suknele. Jo, man atrodo, jie biški mane gal kartais iš tiesų įsivaizduoja, kad jinai ten
kažkokie tokie namie. Bet, nu, pamatytų, kaip aš namie vieną šoku, kaip klausau simfonijos, kaip su balbina žaidžiu, kaip man nesiseka gamint valgyti, kaip aš betvarkė visur ten pasidaro. Nu, ir pamatytų tam tikrų, žinai, yra, aš kartais, yra tokių momentų, kai aš pagalvoju, dabar kažkas pamatytų, nepatikėtų. Bet jie būna liūdni labai. Ir aš negaliu apie jos pasakyti, bet būna ir tokių, ir aš kartais pagalvoju, žmonės net neįsivaizduoja, kad vat, dabar man tai vyksta. Tai nereiškia, kad ten man su manim kažkas vyksta, bet visko yra gyvenime. Visko. Tai ko tau šiuo metu labiausiai trūksta? Šiaip man nieko netrūksta. Žinok, viskas yra gerai. Aš tik visada ieškau meilės gal. O ją sunku surasti? Nu, man sunku, žinok. Man kažkaip sunku, jo. Bet aš duodu visą laiką šansą. Aš duodu, jo. Tu pats matei. Nemačiau. Matei. Mačiau. Jo, aš open. Nu, trumpas tas gyvenimas. Geriau gailėkis, ką padarai, negu ko nepadarai. Klausyk, bet savo muzikoje tu gali būti be galo švelni, gali būti sentimentali, gali būti chuliganiška, gali būti šiek tiek ragana, aš iškauju tinkamą žodžią, bet žmonės dažnai sako, šiurkšti gal netgi kartais, arba labai tiesmuka. Kokia Monika Liu yra labiausiai? Kuri esi labiausiai tu? Kuriam kontekste čia? Tarkiai muzikiniam ir kasdieniniam? Nu, muzikiniam tai tikrai gal visokia. Man žmonės dažnai, pavyzdžiui, kai nufilmavom, kodėl tu čia klipą, žmonės sako, tu gera aktorė. Nes, nu, tikrai, aš tos istorijos nei iš išgyvenau jos, nei man taip yra gyvenime. Bet daug kas galvoja, kad ta daina apie tave ir... Taip, tai aišku, jo. Tai ir, nu, žinai, ir šampaną aš pasakoju, kad aš ten tris butelius, aš negeriu šampaną, aš visų papraškai nevartoju alkoholio. Nu, žinai, man pavyksta įsijausti tam tikrus personažus, tai va tą vertinu, gal irgi, kad man... Matyt, aš turiu daug fantazijos ir tas būdavo ir vaikystėje visą gyvenimą, daug fantazijos ir daug istorijų. Tai man pavyksta, gal muzikai va tą išskirčiau ir tas man toksai įkvėpimo labai daug duoda, nes aš galiu prifantazuoti istorijas, aš sukurti jas galiu, galiu pasiskolinti kažką ir tikrai įsijaučiu. Nu, bosą irgi daina apie žudikę, nu, aš tikrai vyro nesu žudžius, bet man kažkaip pavyksta sufantazuoti istorijas. O gyvenime, tai man atrodo, aš esu rami ir paprasta, tikrai. Žmonės, nu taip, visiškai. Yra koks nors savo pačios bruožas, kurio labai norėtum atsikratyti? Nu, jo, yra. Aš gal kažkaip labai sunkiai su organizuotumu man yra. Bet dabar... Laiko biškelį, tai aš dažniausiai vėluosiu visur. Ir mane tas ir labai nervuojos tada, bet kažkaip aš nesusiskaičiuoju laike kartais. Vat nesusiskaičiuoju ir kažkaip... Man atrodo, kad per vat, pusvalandį aš ir tą galėsiu padaryti, tą galėsiu, tada chaotiškumo daug yra šiaip ir smaja ir užnis, aiškutį. Bet gal jis tave ir varo į priekį, galbūt yra tavo kūrybės asmenybės dalis? Da, aš pavarsu kartais nuo jo, bet jo, chaosas mane daug, dėl to aš šiaip nemėgstu planuoti, aš nemėgstu iš anksto viską, man patinka su vėliu. Gerai, užduosiu porą smalsių ir galbūt čia tiek į žiūlių klausimą, no. Nes tai buvo labai įdomu. Eurovizija, kai dalyvavo Vaidas Baumila ir Monika Linkytė. Ten buvo diena Vistime ir tu esi viena iš tos dainos autorių. Ką tu ten būtent darėjai toj dainoj? Nes aš girdėjau, kad tu prisidėjai prie teksto, bet ten teksto tiek nedaug, kad aš neįsivaizduoju, ką ten buvo galima dar prikurti. Nu, aš melodiją ten kūriu ir priedinį, kai jiems aš įkūriu, rašiau melodiją, jie nerado melodijos priedinį. Ir aš žinai, žuvis yra tu belė ką įrašai. Nu, aš belė ką ir rašiau, I'm feeling love, round and round and round and round, round we go. Tikrai nemaniau, kad jie naudos tą tekstą, bet jie jį naudoja. Ir taip ta pati dainos bendra autorė. Be jokios abejonės yra dainos sentimentai. Pasakyk mums tiesiai šviesiai. Daug pinigų gauna žmonės, kurie parašo Euroviziną dainą ryte nuskamba. Iš autorinio? Taip. Nu, kažkiek tai gauna, bet įrašai žymiai brangiau kainuoja. Sukurti ir važiuoti, ypač kaip aš rašinėjau, aš neskaičiuodama darau, tai yra 10 000, nes aš rašinėjau Londone tokioje specialioje studijoje, tai tikrai daugiau tų išleidė, negu gaunime. Yra buvę dienų, kai tu lieki su paskutiniu 100 eurų banko sąskaitoje, jeigu jau šitaip įrašinėjai dainas ir... Yra buvę, kai lieku su 6 eurais sąskaitoje. Ką perki už paskutinius 6 eurus tada? Atsimenu, 30 svarų liko paskutinių ir sakau, einam į barą, draugam, einam į barą ir pasiėmėm kokteilį ir sneksą.
už 30 svarų ir atrodė, kad labai čia daug. O kai buvo 6 eurai čia per pandemiją, dasi gyvenau per pirmą karantiną iki 6 eurų ir galvoju, o čia yra blogai, o aš noriu važiuoti rašinėti muziką. Tai, nu, ne jauku. Maistą pirkė, ką daugiau. Šiais laikais su 6 eurus nelabai karį nusipirks? Ne, jo. Tai iki tiek baudasi gyvenas. Laimiai, tai tie laikai praeityje ir manau, kad jie niekada nepasikartos. Taip, man kažkaip atrodo, vis tik Londone išmokdavau, kad jeigu jau bus negerai, nu kažką dievas, kažkokią numestų galimybę, reikia pasitikėti gyvenimu, žinai. Labiau nei savim. Ką tu tokiu atveju pasakytum, jeigu mus žiūri kokius nors, pavyzdžiui, jaunas merginas, kurios svajoja daryti tai, ką darai tu, svajoja dainuoti, bet galbūt panašiai masto ir aplinka joms sako, tai labai sudėtinga, labai didžiulė konkurencija, greičiausiai nepavyks, tai yra toks tai labai neaiškus kelias, kuris gali nuvesti į niekur ir taip toliau. Nu, aš sutinku su tom, ką žmonės sako, labai sunku patart, aš nežinau, tiesiog nu, kiekvienas suranda, kankintis yra normalu turbūt, nu, turi laikas, kai tu būt kažkoks, kai tu truputį kankinies ir tu gyveni tik tai klausimais. Vien tik tai klausimais, be jokių atsakymų. Tai kol gyvenat klausimais, paskaitykit Rilkės laiškus jaunam poetui, nes man jie padėjo. Ir nu, kas iš to, kad aš pasakysiu, tikėkit savim, nu, tai nieko nepakeis. Nu, žmogus turi praeiti savo kryžius kažkokius. Ir mintis yra tik tai mintis. Ir jų nereikia nei sureikšminti, jos ateina, praeina. Kad ir kokios yra mintis, svarbiausia yra daryti veiksmą. Nesvarbu, kaip tu jauties. Nesvarbu, tu savo sakai, čia šūdas, viskas, ką aš darau. Svarbiausia, kad tu darytum. Nepaisant to, kokios ten mintis ima, svarbiausia būti veiksme. Ir suprasti, kad čia yra vienas rautas, kur tu darai, čia yra minčių kitas rautas. Ir kankinkis būk, ką nori, bet svarbiausia, kad tik būtum judesi, kad tik tu tai darytum. O su laiku tu pavargsi nuo viso to srauto ir galiausiai pamatysi, ai, aš tik tai darau ir man net nieko nebegalvoju, aš būnu procesu. Tai svarbiausia būti veiksme. Nesvarbu, kaip jauties. Daryti. Bul, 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 bul. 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 Bul, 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 bul. Bul, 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 bul. Taurė šampano spindi ant stalo, vilioja mane. Tostas patosto jau mane glosto tavo ranka. Dūmą užtraukti, paištikauti, sėdėti namuose,
užsirakinę duris. 8 valanda vakaro, 3 butelis šampano atidarytas. Žiūrite televizorių. Ir staiga jaučiate, kažkas yra kambaryje. Kažkas įėjo kiaurai duris. Ir negalite patikėti savo akimis. Jūs matote balti kroksai. Balta uniforma. Ir štai jūsų salono vidury stovi pats daktaras Unikauskas su 2 rekvizitais – plastikiniam smegenim ir kibirų pilnų chemikalų ir sako jums. Skęsta smegenys šampane, burbuliuoja, burbuliuoja, nieko nebegalvoja, tirpsta burbulų fontane. Tą rytą pakilo saulė aukštai kaip niekada. Atrodė, diena bus eilinė, savotiškai paprasta. Akių nepramerkus ranka ieškojo tavęs. Bet koks nemalonus surprizas šalia tuščia vieta. Keliuos, lėkiu, skubu, panika puola mane. Gal tu pavargęs vargšelį ant stalo užmigai darbą? Apsipilu vandeniu šaltu, tarp durį stovi tu. Gesinu cigaretę į dalną ir klausiu, kodėl tu čia? Kodėl tu čia? Kodėl tu čia? Kaltas, kaltas ir dar kartą kaltas žmona. Oi, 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 oi. Kad nusekiau paskui šilkinį sijoną. Vakare buvo tamsu, patikėk, man baisu, bet vis tiek suprask ir mane. Ar aš dar kažkiek egzistuoju tavo prioritetų sąraše? O ji, eidama pro šalį, pagyrė mane. Ką sakė? Sakė, aš geriausias, aš moteriai dovana. Tai ką man dabar padaryt, kai žinau, kad sugrįžus namo, rasiu piktą surūgusią
Brangusis, aš nerekiu, aš tik garsiai kalbu. Tai buvo LRT Opus pilnatis, kurioje šiandien viešėjo dainininkė Monika Liu. Ačiū, kad klausėtės ir žiūrėjote. Susitikime per kitą pilnatį.